atvykstame į Čiajį senąjį kalėjimą, itin unikalų ir savitą Taivano kultūros paveldą. Tai vieta, kurioje savitai gyva istorija, architektūra ir kadaise čia vykęs kasdienis gyvenimas. Ketinama apžiūrėti šį išlikusių kompleksą iš arčiau, pajusti jo atmosferą ir geriau suprasti laikmetį, kurį jis mena. Čiajį senasis kalėjimas Taivane yra vienintelis išlikęs tokio tipo kalėjimo pastatas iš japonų kolonijinio laikotarpio. Jis buvo pastatytas 1919–22 metais Čiajį miesto rytų rajone ir buvo skirtas laikyti apie 300 vyrų ir 30 moterų kalinių. Kalėjimas veikė iki 1994 metų, vėliau buvo restauruotas ir 2011 metais atidarytas kaip Čiajį kalėjimo muziejus. Ir einame jį apžiūrėti bent jau trumpai. Šio senojo kalėjimo išskirtinis bruožas yra radialinis kalėjimo blokų išdėstymas su personalo patalpomis centre. Skirtingai nuo, pavyzdžiui, panoptikono tipo kalėjimų, personalas iš centrinės salės negali matyti atskirų kamerų, nebent įeitų į atskirus kalėjimo blokus. Kitas panašus Pensilvanijos stiliaus kalėjimo pastatas yra Abaširi kalėjimas Hokkaide, Japonijoje. Kaip tik matome, kaip atrodė kalinių kameros. Beje, dauguma jų yra vienutės, tai yra vienam kaliniui pritaikytos. Reikia pasakyti, kad dalis kalėjimo buvo pastatyta iš medžio, būtent iš Ališano kalnuose augančių kiparisų. Šiandien tai yra, kaip jau minėjome, vienintelis tokio tipo kalėjimo pastatų kompleksas, kuris vis dar egzistuoja Taivane, nepaisant to, kad tai yra muziejus. Rooms here. 2002 metais muziejus paskelbtas municipaliniu paminklu, 2005 metais nacionaliniu. Ir muziejus siūlo nemokamus gidų turus 4 kartus per dieną, nuo antradienio iki sekmadienio. Lankytojai tyrinėja kameras, sargų įrankius ir maketą, sužino apie kalinių gyvenimą, tatuiruotes bei įvairias dirbtuves. Per pirmąjį dešimtmetį kalėjimas buvo keletą kartų apgadintas per įvairius žemės drebėjimus, todėl vėliau buvo atlikti stiprinimo darbai, kuriuos didžiąją dalimi atliko patys kaliniai ir, kaip jau minėjome, panaudodami Ališano kalnų miškų medieną. Kalėjimas toliau veikė po Antrojo pasaulinio karo ir per šį laikotarpį patyrė keletą pokyčių. Pavyzdžiui, buvo pagerinta sveikatos priežiūra, sugriežtinta apsauga, taip pat įkurtas daržovių lysvynas, kad būtų papildytas kalinių maistas. Working and even going to a toilet, toilet is there.
to pass here. There's no private. 1980 pabaigoje ir 1990 pradžioje, vykstant kalėjimo reformams, kalėjimas buvo palaipsniui uždarytas, o kaliniai perkelti į kitą įstaigą. Na ir kalėjimas visiškai uždarytas 1994 metais. Na, o senieji pastatai paskelbti savivaldybės istoriniu paminklu, vėliau nacionaliniu istoriniu paminklu. Na ir 2011 metais šis objektas atidarytas visuomeniai kaip muziejus. Here is water prison. You can And for what? for you see over there is water. Please show. Okay, and people will be Na, ką tik žvilgterėjome į vandens kamerą, kur kartais laikydavo kalinius. Kaip sakant, tai teko matyti tik filmuose, o dabar buvo galima pažvelgti, kaip tai atrodė realiai. Muziejuje taip pat eksponuojami įvairių Taivano kalėjimų maketai, kurie padeda suprasti šios institucijos architektūrinę ir istorinę įvairovę. Jie vaizduoja kitus Taivano kalėjimus, pabrėždami spindulinio išplanavimo ypatumus, medinės konstrukcijas ir stebėjimo sistemas panašias į būtent šio kalėjimo pavyzdį. if a female inmate has a child, they can bring her baby here. If there are not, if she doesn't have any relatives or husbands to take care of her baby. Žinoma, ne viską įmanoma apžiūrėti per itin trumpą laiką. Kita vertus, kai kurios kalėjimo dalys yra neprieinamos lankytojams. Tačiau vienai per kitaip tai išties įdomi patirtis. Nors apsilankimas buvo trumpas, jis pasirodė tikrai išties įdomus ir leido bent akimirkai pajusti autentišką kalėjimo atmosferą.